Pasivaikščiojimai po adventinę Klaipėdą su broliais pranciškonais Benediktu ir Astijumi. Kuo arčiau Kalėdų šventės, tuo didesnis džiaugsmas. Šiandieną 4. Advento sekmadienis ir mūsų adventiniai pasivaikščiojimai atvedė mūsų į susitikimą su gerbiamu Klaipėdos meru Arvydu Vaitkumi, kurio paprašysime jau perskaityti šios dienos Evangeliją. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Luką. Tomis dienomis Marija susiruošusi, skubiai iškeliavo į Judėjos kalnyno miestą. Ji nuėjo į Zacharijo namus ir pasveikino Elzbietą. Vos tik Elzbieta išgirdo Marijos sveikinimą, jos įsčiose šoktelėjo kūdikis. O pati Elzbieta pasidarė kupina šventosios dvasios. Ji balsiai sušuko: Tu labiausiai palaiminta iš visų moterų ir palaimintas tavo įsčių vaisius. Iš kur man ta garbė, kad mano viešpaties motina aplanko mane? Štai vos tik tavo pasveikinimo garsas pasiekė mano ausis, šoktelėjo iš džiaugsmo kūdikis mano įsčiose. Laiminga įtikėjusi, jog išsipildys, kas viešpaties jai pasakyta. Girdėjote viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau. Tikrai labai ačiū. Labai ypatingas Marijos ir Elžbietos susitikimas ir tas kūdikėlio šoktelėjimas, ar ne? Šoktelėjo. Iš džiaugsmo. Ir tai yra ženklas į tai, kad Marija, turi ypatingą misiją. Ir mes tikrai su broliu Astijumi džiaugiamės, kad sutikome tave, kuris taip pat šiandien mieste turi dabar, Arvydai, ypatingą misiją. Ir mes matome tos misijos jau ir vaisius, ženklus tiesiog. Ir gražiausi ženklai tai yra tarp žmonių, ne? Visiškai kitokia susitikimo kultūra tarp žmonių atsiranda. Man čia viena mintis iš Evangelijos, kažkaip tai tas vos tik Marija pasveikino Elžbietą, Elžbieta pasidarė kupina šventosios dvasios ir tas džiaugsmas. Tai Marijos pasveikinimas pripildo Elžbietą tarsi šventąja dvasia. Ir kokia mintis atėjo? Pavyzdžiui, labai daug mūsų valdovų, Vytautas Didysis, tai buvo nepaprasta pamaldumą turintis vyras į Dievo motiną. Atkreipkite dėmesį, visos jo funduotos bažnyčios turi švenčiausios mergelės Marijos titulus. Mūsų didysis Lietuvos etmonas Jonas Karolis Kotkevičius, galingas vyras, Salaspilių mūšis, daugelį mūšių. Ir suprantat, Kretingoj funduoja bažnyčią vienuolyną ir vėl suteikia Marijos titulą, apreiškimą švenčiausiai mergeliai Marijai. Dar kita mintis. Lietuvos žmonės jau nuo seno daugiausiai važiuoja į atlaidus, į šventes, į Marijos šventovės. Žiūrėk, Aušros vartai, Šiluva, Žemaičių kalvarija, visur Marijos šventovės. Ir gimė ta mintis, kad kai žmogus atvyksta su savo gal sunkumais, bėdom, ir mūsų valdovai suprato, tas Marijos pasveikinimas pripildo kažkokios dvasios. Ir ateina daugiau džiaugsmo gyvenime. Tai aš galvoju, iš tiesų šitie mūsų tautos vyrai, didžiavyrai, jie tą pamaldumą Marijai, būtent, kad žmonės galėtų susitikti ir tie susitikimai nugimdytų džiaugsmą. Dabar kartais atrodo naujienos, mes vis tas negerai, čia kažkokie karai, čia vėl. Jau pavargsti nuo to viso to, nuo tokio negatyvumo. Tai kaip yra gražu. Žmonės kažką tai Anikės aikštėje sukūrė, apgaubė, apglėbė. Ta eglutė pati natūraliausia. Ir žmonės čia važiuoja pasiilgę tikrovės. Sako, merė, tikrovės pasiilgę. Pati gražiausia eglė. Aš nemeluoju, iš Vokietijos atvažiavo mano draugai, sako, visi nori kažkokių. O čia yra taip natūralu, žmonės jau nori tikrumo. Ir džiaugsmas ateina iš tokio, atrodo, paprastų dalykų, kai vaikai čiuožinėja, dar kažką tai.
Tikrai. Ir aš džiaugiuosi, kad, vadinsiu Arvydai, kad tavo pasirodymas va šitame mieste, kaip mero vaidmenį, iš tikrųjų mumise pakėlė kažkokį tai džiaugsmo kartelę, reiškia, aukštyn. Ir mes išgyvename, tikrai aš išgyvenu ir mano aplinka tokia džiaugsmo būsena, kitokia. Ir tu motyvuoji, ir aš noriu, kad jau pats laikas, kad ir meras džiaugtųsi tuo, kas vyksta. Bet tiek, kažkaip tai man daug ir vienas žmogus nieko nepadaro, padaro tik kartu visi. Tai labai gražus laikas, belaukiant šventų kalėdų. Turbūt gera proga visus pasveikinti su artėjančiam didžiuliam šventėm metiniam. Reikia žmonėm palinkėti per tą gražų laiką skirti. Laikas tai turbūt yra pats didžiausias turtas ir laikas praleistas kartu yra ypatingai svarbus. Tai labai nuoširdžiai linkiu šilumos jūsų namams, kad jūs apkabintumėt savo artimus žmonės. Nebijokite jų pabučiuoti, pasakyti, kad aš tave myliu. Ir jei turite savo tarpe artimų žmonių, kuriems yra sunku, padėkit šių švenčių metu. Jūs pamatysite, kad jūsų net ir menkas žingsnis ta kryptim bus įsimintinas visus sekančius metus. Ir tikrai aš irgi taip pat kviečiu po kūčių vakarienės, ateikite į savo bažnyčias, į savo parapijų bažnyčias ir jūs pamatysite, kad mūsų Dievas nėra toks, kokį jį piešia per kelis šimtmečius ateistai. Jis nėra baisus, jis nėra išnaudojantis, jis nėra koks nors diktatorius. Kūdikėlis, mažytis kūdikėlis, besišypsantis, kuris savo būseną mūsų aistras, mūsų kovingumą nuramina ir suteikia tikrai daugiau jėgų, daugiau pasitikėjimo pačiu Dievu. Ateikite, švęskime kartu, būkite laimingi. Ir sveikiname visus artėjančių Jėzaus Kristaus gimtadieniu. Dovanokite vienas kitam susitikimo džiaugsmą. Amen. Būkite palaiminti. Pasivaikščiojimai po adventinę Klaipėdą su broliais pranciškonais Benediktu ir Astijumi. Jeigu šis pokalbis praturtino jūsų mintis ir sielą, prisidėkite prie mūsų kelionės. Sekite mus, spauskite patinka, komentuokite, dalinkite su artimaisiais, kad kartu kurtume vilties bendruomenę.